tęsiame Klaipėdoje, Švyturio arenoje, kur netrukus prasidės dar vienerios Lietuvos krepšinio lygos šio sezono rungtynės. Žaisti yra pasiruošęs Arnas Butkevičius. Šį sezoną ne vienerių rungtynių nesužaidęs dėl traumas, o štai čia ir prisėda visi žiūrovai nuolat kviesdami šį krepšininką pasirašyti arba nusifotografuoti. Juvingas iš trijų taškų zonos, štai toks pasisveikinimas su klaipėdiečiais išvykusi į Lietuvos rytą. Du taškai ir pražanga, ilgokai reikėjo laukti atmetimą. Džerajas Grantas, Kristoferis Laptinas jau su kamuoliu. Ir geras sprendimas Martynui Mažeikai, na tikrai. Pozicija ne Mindaugas Kačinas. Derikas Lau imasi iniciatyvos, jo individualių veiksmų galbūt kaip tik dabar labiausiai ir reikia. Juvingas. Laftonas prieš Dimšą. Ir dar vienas taiklus. Kristoferio Laftono metimas. Evaldas Žabas. Babrauskas. Ir dabar prisitaiko Steponas Babrauskas. Antrasis jo taiklus tolimas metimas. Į Klaipėdą savo žaidimo neatsivežė. Denilis Juvingas, koks perdaimas Žerai Grantui. Na, kažką dėl Arvido Šikšniaus palikimo, o pats Steponas Babrauskas savo pavyzdžių rodo, kaip reikia daug dažniau šį sezoną, nei tai darė anksčiau, irgi nereikia stebėtis. Dabar Žerajus Grantas neišgelbėjo komandos kovos dėl atšokusių kamuolių. Tokią persvarą turėjo Neptūnas, tačiau tai yra praeitis. Tai buvo antrajame kelinyje. Čia trečiojo pabaiga ir Mindaugas Kačinas nutraukė ilgą. Lau. Vėl. Deriko Lau šiandieną pieno žvaigždės beveik neturi. Mindaugas Girdžiūnas Grantui. Grantas. Pum. 47. Iš trijų taškų zonos. Kiek metą, tiek prameta Klaipėda. Osvaldas Olisevičius. 17-asis taškas. Polis išsisuka iš krepšio. Klaipėdos komandai būtini taškai. Dainius Adomaitis paprašė per traukėlės. Po jos Danielis Juvingas pataiko iš trijų taškų zonas. Kiekviena ataka šiuose nerezultatyviuose rungtynėse dabar Neptūnų žveriškai svarbu lygis rezultatas ir kyla nuo sėdimo pozicijų. Vėl Juvingas. Pradėjo rungtynės tritaškių Danielis Juvingas, dabar žaidžia su Džerajumi Grantu. Grantas metą ir pataiko. Rezultatyvų 59-54. Rungtynės nerezultatyvės, tačiau įdomios ir intriguojančios iki pat pabaigos.